Žemaitijoje užpelkių pelkės balose ir grioviuose gyvena mažą drakoniuką primenantis skiauterėtasis tritonas. Nors telpa į delną, tai yra didžiausias Europos tritonas. Šie tritonai yra labai jautrus buveinės pokyčiams ir nyksta, todėl jų gyvenamųjų vietų apsaugai steigiamos Natūra 2000 teritorijos. Skiauterija, matosi? O dabar patrauksiu vakas, jisai irgi. Ir vat yra būdinga baltas dryžis ant uodegos atgal. Kai matai išnerę ir staigiai verti, tik baltą pamatai, tada žinai, kad skiauterėtas buvo. Kokie yra skiauterėtų į tritonų namai? Neršimui tritonai naudoja nedidelius stovinčio vandens telkinius. Paprastai renkasi gilesnės nei pusės metro kūdras, bet svarbu, kad pakraščiuose būtų ir seklių su negausia dugno augalyje vandens plotų. Jų reikia kiaušinėlių dėjimui. Taip pat tose kūdrose neturi gyventi žuvis. Sausumoje šiai rūšiai yra reikalingos pievos ir brandus lapuočių miškai, kuriuose yra slėptuvių žiemojimui. Skiauterėtųjų tritonų saugojimas naudingas ne tik šiai rūšiai. Vandens telkiniuose, kurie reikalingi tritonams, randamas nemažas skaičius nykstančių augalų, bestuburių ir varliagyvių rūšių. Šiuo metu Natūra 2000 tinklas Lietuvoje saugo 27 šių tritonų gyvenamąsias vietas. Integruotą į projektą Naturalit iš dalies finansuoja Europos Sąjungos LIFE programa.